Pamokos tema – skaičių seka. Šį kartą šnekėsime apie skaičių sekas. Funkcija yra taisyklė, kuri nepriklausomam kintamajam priskiria vienintelę priklausomojo kintamojo reikšmę. Dabar nagrinėsime funkcijas, kurios apibrėžtos natūraliųjų skaičių aibėje. Funkcija f nuo n apibrėžta natūraliųjų skaičių aibėje vadinama skaičių seka. Skaičių sekos žymimos AN, kur N reiškia sekos nario